šūdinas oras. Sveikat. Geras. Ot pijokai, ne? Stikliukų neturim. Niekai neįsigijom. Čia nuo kažkokio tai deserto, toks plastikinis. Nu, bet panaudoti eina. Šotuką kalam. Spanguolės ir imbieras. Vitaminų bomba. Gerai, iš tikrųjų. Apsirgę esame būdu. Na, žmona jau geriau. Man dar niekaip nepraeina. Visą savaitę nieko nedirbu. O grinai namuose trinuosi ir gydausi sveikatą. Kažkur tai Madeirai paskutiniam dienom mes pasigavom. Žmona gal pradžiai iš tikrųjų pasigavo. Ten gal greičiausiai toj rytiniai daly, šiauriniai, kai buvom ten truputį peršalom, tai taip ir parsivežėm čia į Daniją. O man dabar įsiprogresavo visas tas reikalas, tai temperatūra ir tas nosies užgulimas, nu, puikiai žinot, apie ką galbūt, kuo čia šlykštu, bjaurus jausmas. Kaip ir oras bjaurus. Pagalvojau, kad turiu dar keletą jum neparodytų epizodų iš Madeiros. Sakau, bandysiu kažką, tai kažkokį tai filmuką. Gal pažiūrėsit, gal koks 100 kitas žmonių vis tiek pažiūrės, ne? Ką, bičiuliai, taip ir padaro mane. Pažiūrėkit, draugai, kokia vieta maudymuisi. Ir baseinas yra, ir daug gražių uolų, ir viskas tvarkingai paruošta, sutvarkyta. Ir ta vieta vadinasi Rocamar viešbutis. Vienu žodžiu, čia galima puikiai sau leisti laiką ir nemokėti nei centų. Nori ar nenori, tau teks šokti šiandien į vandenį. Į baseiną. Taip. Į baseiną. Ja, šiandien iššoksime. Tu buvai nuėjęs apžiūrėti ten išėjimus? Jo, buvau nuėjęs. O tu miegok. Tiesos akimirka. Ho, šalta. Nebrangioji lip, nebijo. Davai. Niurka. Viesoka, ne? Gerai, iš tikrųjų, jo. Faina. Na, o dabar toliau ant gultų pagulėti prieš saulutę. No. Gulint savo girdim, tik tai tašį traška vienu žodžiu, kažkas traškučius kapoja į tašį, net įlindo. Žmona sako, kas tenais įlindė. Drėžiukai savo vargsta mūsų tašėje, mūsų kuprinėje. Neblogai visai, neblogai, o ką, tai tikrai neblogai. Kur tie Kambodžos drakonai? Šičia. Tie, palesinsimės jas. O, kaip ten jų. Jėzau, susipė šiandien. Salos pikčiūrnus. Bet nagliai tašiai lindanėt. Gaila, kad neleidžia lipti į Atlantą šiandien, nes užtverta yra, matomai, dėl bangavimo tokio didesnio, dėl saugumo iš tikrųjų. Mielai, aš ir čia iššokčiau. Mm.
Taigi jau, pas mus čimodanų diena. Tenka nori, nenori. Tikrai tokia nelabai linksma diena, nu, bet yra kaip yra. Tiesa, Madeiroje turbūt ir visur yra iš tikrųjų. Tai va, turėjom palikti už 3 savaitės 30 eurų pagalvės mokestį. Tai skaitau, kad nedaug. Tai laba rytelė. Iš tikrųjų pripranti prie, sakykime, prie aplinkos. Kada atvyksti, sakykime, savaitę ten nepilna, tai dar kažkaip gal vienai, bet kada išbūni čiut ne mėnesį laiką, tai pripranti. Jau jeigu naktim šlapintis vaikštau ir niekur su galva nepasisveikinu į jokį kampą, tai žinau, tai reiškia, jau pripranti prie aplinkos. Tai jo, iš tikrųjų. Žmonos nelabai filmuot noriu, jinai labai... Labai blogai jaučiasi, iš tikrųjų susirgus yra, pasigavo kažkur peršalimą. Vargšė. Nu. Žmona, kaip visada, pripratusi apsitvarkyti, palikti tvarkingą, tai viskas susitvarkius ir virtuvė zoną ir visą kitą, kad tiesiog palikti kultūringai, kad nesakytų, kad čia kokie buvo apsileidę žmonės, ane? Sakytų, kokie baibokai. Jo, aš va, palieku savo meškerėlę, šit čia, kur man nedėti. Gal kažkas pasinaudos, o jeigu grįšim, tai rasiu. Tai. O tai kur mašinos dokumentai, tie yra? Mašina gal? Nes ten ta kortelė yra. Jo, mašinos dokumentai yra papiriniam tokiam maišelį. Mašina yra. Tai automobiliui kaip ir visą tą laikotarpį nieko neatsitiko, jokių subražymų nepadariau, viskas kaip ir tvarkoj. Kažkada dabar reikia iki oro uosto nuvažiuoti, paskutinis etapas. Jo, viskas šiki. Tai pripilam pilną, o jas akosiu, tai pripilam pilną baką kuro, benzas 95. Tai būsiu išvažinėjęs, dabar nežinau, kiek čia supilsiu, tai turbūt apie 1,5 bako būsiu išvažinėjęs per 3 savaitės. Apie 100 eurų per 3 savaitės ant kur. Nu kągi, atvykome. Blemba, tikrai va, tas klausėjimas. Tikrai puola, blemba, kažkokiai zaraza. Eisim, priduosim dokumentus, žiūrėsim, o čia viskas gerai. Šitoje vietoje man GoPro truputį suplūdėjo. Šioje vietoje pasakojau apie tai, kaip labai stipriai konsultantas iš automobilio nuomos punkto atidžiai apžiūrinėjo kiekvieną kampuką, kiekvienas duris, pradarinėjo, vienu žodžiu, ieškojo įvairių smulkių dalykų. Faktas jo nerado, viskas yra gerai. Aš suprantu, tai tiesiog jo darbas, tai su žmona juokavom, koks kruopštus jo darbas. Kągi, einame toliau. Nu tai ramiai praėjom patikrą, viskas gerai. Prie drono viski persišvieti, susigražino ir paskui dar sykį prasistumė. Matyt, gal kažkas nepatiko, bet nieko nesakė, tai viskas tvarkuojas. Perkandom kur su muštinukai, atsigėrėm pas toks skanių sulčių. Žmona išėjo ten į parduotuvę, kažką tai, kažką nori nusipirkti. Na, o aš stargauju prie čimodaną. Ne visuose pasaulyje oro uostuose galima išeiti į lauką ir pasigrožėti. Tai jau filmuosim, kaip kyla lėktuvas, matau, jau ten važiuoja. Faina iš tikrųjų laukė savo pabūnė. Nereikia ten trunyti toj patalpoj, kaip kad daugelių oro uostuose.
Tikrai super. Daug žmonių va laukia. Nu va, ten tolumoje jau parlekė vienas. Jo. Fainas vaizdas, žinokit. Tikrai faina matyti tai. Tai tarp kitko, Madeiros oro uostas šeštoj vietoj dešimtukėje pavojingiausio oro uosto, ne? Sako, jeigu neina nusileisti Madeiroje, tai sako, tada skrenda lėktuvas į Gran Canaria ar ten ar į Tenerife ir leidžiasi tenais. Viskas čia vyksta dėl vėjų iš tikrų. O da kyla. Na va taip ir laukiam mūsų lėktuvo. Skrydis tiesiogiai į Kopenhagą, 4 valandos 40 minučių. Mes atskridom per Oslą, o grįšim jau tiesiogiai. Tai bus daug greičiau. Faina. Sitaisom patogiai. Turėsim ilgas, ilgas skrydį iš tikrųjų. Tai kągi mes jau skrendame. Gerai. Visa raudona. Kad tik užvalgėm bolonezų kažkokio, tai čia prinešė kavos, ten vandens. Troškina labai. Esam jau šiuo metu. Skridome nuo šio taško pažymėto širdelė iki čia. Tai kas jau liko nedaug. Esame jau virš Olandijos. Čia visai nedidelis galiukas, dar apie valandą laiko. Jau greitai išlipsim. Matėm, sniego yra, seniai mačiau. Labiausiai tai pasilgus pagalbės savo. Kopenhagoj dar kalėdos, dar čia jie švenčiama, pamatė. Gerai, tegu švenčia. Nu, važiavimo planas yra labai paprastas. Traukinys, autobusas, nepilna valanda ir mes būsime namuose. Nieko maisto neturim, nei pieno, nei nieko, tada reikia parduotuvę užsukti kažką tai. O kavos kaip pasilgau, tuos naminės, kurie darausi ir labiausiai pagalvės. Ateities planas, jeigu kada kur veiksim, vežtis savo pagalvę. Tikrai reiks stipriai apmastyti šitą variantą. Einam, sėsim prie langų, žiūrėsim į tunelius, kaip važiuosim. Centrinės stoties nuo reporto, o paskui į autobusą. Žmonikiai šalta, tai iš viso, ne? Skaros ir iš žmonikiai šalta. Aš šitą momentą nubėgau, pripirkau pieniukų, dešrytis, mėsytis, kad iš bado nemirtumėm pirmą dieną, kol grįšim. Ten netol yra, tai staigiai čia belaukiant autobus. Nu, apžiūrim savo dizeliuką, pasilgau, aš jau seniai važiavau, apsinigės visas, o aptaškytas, blemba, tai normaliai čia užšalia. Nu, ar avisi namuose?
Ai, yra kas gyvo. Vaikų nėra. Vaikų nėra, visi pabėgo, į šiltus kraštus išlakstė. Ja. Jo, aisim krausti daiktus ir eiti ilsėtis. Va, nebuvo šeimininkų ir gėlyti lapų primetė. 3 savaitės vandens negavo. Taip, ką, vykom, parvykom. Va, begeriant kavą parašė tų apartamentų šeimininkas su didžiausia padėka, kad palikom labai tvarkingai. Sakau, labai labai ačiū. Faina tai iš tikrųjų, ne? Sveiki, tikimės, kad... Aš sakau, kad tu pati geriausia. Tikimės, kad esat saugus namuose, tiesiog parašiau žinutę, kad padėkoti už rūpestį bute. Nu va. Nu va. Taip visą laiką reikia, visur reikia tvarkingai palikti, o ne šiukšlyną kažkokį, sakykime, malonų, paskui va kažką atsiliepimą gauti. Nu. Taip. Ir visą laiką sugrįšim tenai. Jeigu grįšim į Madeirą, tai... Jeigu grįšim į Madeirą, tai taip. Nes tikrai labai gerai. Labai geri apartamentai ir aplamai labai gerai, gera vieta. Labai jo, labai jo. Į pietinę pusę, visą jo, laiką šilta. Jo, geografinė vieta. Nuvažiavom į šiaurinį ir iškart susirgom. Tai susidėlioju daiktus ir viską reikia susidėlioti, visokius pakrovėjus, kameras ir taip toliau. Media Motors GoPro labai blūdyje. Tai nežinau, kas antras rašymas, kas antras epizodas, dingsta garsas. Nežinau, kodėl, kas šiem atsitiko. Gal tada, kaip maudėmės su žmona Atlanto vandenyne, gal jis vandens gavo tų sūraus. Nu, nežinau, vienu žodžiu. Kągi, bičiuliai, saugokit save, žiūrėkit, nesušalkit. Kas žvejojat, nelipkit ant nesaugaus ledo. Reikia protingai elgtis. O mes pasimatysime. Jo, tai va, kaip matėt, dar šis beitas. Jo, tai vienu žodžiu, ačiū visiems, kas žiūrėjote šį filmuką. Mes pasveiksime, mes jau kitą savaitę einame į darbus. Jau bandysiu kažką pradėti judėti. Ten šiokį tokių smulkmenų, tai lietvamžį kažkokių dėjimų turėčiau turėti. Cinko lietvamžį, tai bus laukas ten viso namo. Man atrodo, reikės lietvamžius pakeisti iš plastiko į cinką. Tai plus vienam ofise kažkokie tinkai išbirė, tai dar kažkur tai irgi ten name kažką dažinė, dar nežinau kiek, dar tik tai sužinosiu rytoj. Tikrai bus ką pafilmuoti, bus ką parodyti, galbūt kažką ir patarti. Arba šiaip tiesiog su jumis susitikti, pasisveikinti, kaip ir šiandieną, sausio 13, tokia gan reikšminga Lietuvai diena. Jo, tai gerai, tada vienu žodžiu, tai... Ačiū visiems, kas žiūrėjote šį filmuką. Tikrai labai ačiū, didelis. Ir pasimatysime sekančiuose epizoduose. Ate visiems. Iki.